BetSafe. Lažybos gyvai. Labai didelė garbė man yra atstovauti už nacionalinę rinktinę ir ginti Lietuvą, Lietuvos garbę. Ir nuo vaikystės buvo svajonė patekti į nacionalinę rinktinę, visada svajojau apie tai. Ir tai dabar pakvietė, tai esu labai laimingas. Norėjau patekti į rinktinę ir tai galima sakyti, kad ir tikėjausi to. Gal kaip gavau pakvietimą, tai visų pirma paskambinau savo šeimai. Paskambinau savo seneliui, kuris žiūri mano rungtynės visas vos ne kaip ir treniruotės. Dabar, aišku, Lenkijų žaidžių, tai negali atvykti labai dažnai. Bet kaip žaisdavau Vilniuje, tai žiūrėdavau kiekvieną dieną. Ir paskambinau jam, jau paskambinau mamai. Mano pirmas futbolo žingsnis prasidėjo, tai man buvo 6 metai. Treneris yra toksai Aurimas Šarapajevas. Jisai mano pirmas treneris, kuris mane išlavino viską apie futbolą ir padėjo padėti tuos pirmus žingsnius futbole ir tuos pagrindus davė. Ir esu iš Vievio ir buvo 6 metai ir treneris iš Vilniaus atvažiavo į Vievį ir sakė, ateikit, pasitreniruosim, turiu kamuolių, pažaisim futbolą, pasižiūrėsit, kaip ar patinka. Nuėjau į treniruotę ir pažiūrėjau, kad geras žaidimas, kad man jisai limpa, kad patinka, kad galiu dėl kažko stengtis ir tikrai man patiko ir taip užsikabinau, taip ėjau tolyn. Buvo, aišku, tokių momentų ir buvo išvarytas ir iš treniruočių ir apriektas daug kartų, tai ir nelabai sekėsi, tai aišku, kilo minčių, kad gal čia nesitreniruot, gal čia baig, gal čia ne man ir taip, aišku, buvo tokių ir man kas trakose patiko, tai ten praleidau labai didelį laiką ir ten buvo mano toksai kaip ir toks jau didesnis karjeros žingsnis nuo futbolo mokyklos ateities. Ir iš pradžių žaidžiau B komandoj, vėliau treneriai pamatė, kad irgi galiu, davė šansą ir užsikabinau lygoj, įmušiau įvarčių ir man tas momentas yra išskirtinis, kad galėjau pasižymėti, kad galėjau padėti komandai ir manau, dėl to esu ir Lenkijoje ir manau, kad esu ir čia dėl to. Galima sakyti taip, kad čia viskas buvo labai kažkaip greitai. Iš pradžių galvojau, kaip čia, ką dar toks jaunas, nu, bet aišku, labai geras šansas čia į tokį klubą, nu, Lenkijos aukščiausią lygą patekti, gauti kvietimą. Man buvo netikėta ir daug mąsčiau ir galvojau, bet aišku, negalėjau tokio šanso atsisakyti. Bet jo, aišku, galvojau, kaip čia dabar ir šeima, kaip čia ir kaip galima pasakyti, ir draugai. Ir prie trakų buvau toksai pripratęs, ir prie komandos draugų, ir viską. Tai taip, jo, iš pradžių buvo sunku, bet aišku, užsispyriau ir kad dėl savo svajonės, dėl didelis noras ir nieks man nestrukdys ir nieks man nepakenks. Aišku, kita šalis, bet aišku, prisitaikyti reikia ir jau dabar porą mėnesių esu ten ir nežinau, galiu pasakyti taip, kad jau pripratau. Ir galvau, kad bus labai sunku, bet ne, atvažiavau. Aišku, treneris mano du buvę treneriai. Trakose buvo treniravo trakus ir galima sakyti didelis pliusas, viskas buvo gerai ir priėmė puikiai ir komandos draugai geri tokie galima pasakyti ir draugiški labai ir trenerių štabas yra geras ir esam prieš paskutiniai, tai biški tas liūdina, bet visi stengiamės nenuleisti rankų ir kovoti kiekvienose varžybose, nes Lenkijos čempionatas toks galiu pasakyti, kad nenuspėjamas jis yra, kad ten gali žaisti su pirmą vietą, bet atrodo, kad tu žaidi su kokia 11-12 vieta. Dabar atvažiavau į naują klubą. Pirmiausia, norėčiau įsitvirtinti ten. Tas mano treneris irgi pasitikė manim ir trakose pasitikėjo. Tai man čia kaip ir pliusas toksai yra ir leidžia žaisti daug minučių ir turiu tokį pasitikėjimą jau kaip ir savim, kad galiu žaisti, kad galiu kovoti. Nėra aišku lengva, bet tikiuosi mušti įvarčius, noriu mušti įvarčius ir noriu prisidėti prie komandos pergalių. Iš pradžių, kai tik atvažiavau, tai man buvo toks kaip ir šokas. Aš dar nesu buvęs prie tiek daug sirgalių. Tokia labai gera atmosfera ir aikštėj tu net su komandos draugais net negali susišnekėti, nes sirgaliai ant tiek palaiko komandą, ten taip myli futbolą. Aš tikiuosi, kad čia mano dar tik tai pirmos stotelės, tos tokios jau rimtesnės. Ir rinktinė, tai čia mano kaip ir buvo svajonė, tai man čia jau didelis labai pasiekimas, bent jau man. Ir
Dabar patekau į Lenkiją, tai bandysiu ten nusikabinti, bandysiu ten parodyti save, tikrai stengsiuosi. Ir manau, kad kilsiu toliau, kilsiu, pamatys kažkas iš aukštesnių klubų dar ir manau, kilsiu aukštyn. Kas būtų tavo svajonė? Kur pakilimas tas? Mano svajonė nuo pat mažens yra žaisti Madrido Realą.